Nepriklausomybės aktas. Pats kambarys, jeigu atkreiptumėt dėmesį į nuotrauką esančią ant etažerės, pastebėsite, kad yra kiek įmanoma autentiškiau atkurtas pagal išlikusią nuotrauką. Stalas, raštinės reikmenys, kėdės, sofa, tai yra to meto daiktai, bet nebuvę šiame kambaryje. Jie tiesiog sukuria tą visą atmosferą ir įvaizdį, kaip atrodė tuo metu čia buvęs kambarys. Ir aišku, svarbiausias išlikęs to meto dokumentas, tai Nepriklausomybės akto nutarimas, pasirašytas būtent šiame kambaryje daugiau negu prieš 100 metų. Ir turime čia dar vieną išskirtinį eksponatą šiame istoriniame kambaryje. Tai Antano Smetonos auksinė plunksna, jam įteikta 1933 metais. Tai buvo jo kraštiečių ukmergiškių dovana įteikta Antaninių dienos vardo proga. Pati plunksna buvo padaryta Kaune, ją padarė juvelyras Hankelis Aranovičius. Ir plunksna sveria apie 184 gramus ir jos ilgis yra apie 31 centimetrą. Kodėl būtent plunksna įteikta? Todėl, kad pirmiausia, Antanas Smetona buvo publicistas, mokslininkas, visuomenininkas, žurnalistas. Ir ant plunksnos išgraviruota didysis plunksnos darbininkas būtent ir atspindi pagrindinę ir galbūt vieną svarbiausią ir gyvenimo pradžios ir visos jo veiklos pradžios etapų, kuomet Smetona leido ir redagavo įvairius laikraščius, Viltis, Vairas, Lietuvos aidas. Taipogi parašė ir išleido algebros ir aritmetikos vadovėlius mokyklom. Pats mokėjo graikų kalbą ir vertė originalo Platono veikalus į lietuvių kalbą. Ir vėliau dėstė Lietuvos universitete filosofiją, etiką bei lietuvių kalbos stilistiką. Tai būtent ši plunksna visų pirma simbolizuoja jį kaip mokslininką ir publicistą dirbusi ir parašiusi nemažai straipsnių, veikalų ir įvairių poleminių klausimų analizavęs to meto spaudoje. Signatarų namuose šis suvenyras yra vienintelis Antano Smetonos autentiškas jam priklausęs daiktas. Ir Smetonų šeima iki pat 1987 metų šį suvenyrą išlaikė savo šeimoje. Ir tik tai tais pačiais metais jis buvo atiduotas į Amerikos lietuvių kultūros archyvą. Ir būtent šis archyvas, sutrumpintai vadinamas Alka, 2019 metais šią plunksną padovanojo Signatarų namams ir Nacionaliniam muziejui. Taip ši plunksna suvenyras atsirado Lietuvoje ir dabar yra, kaip ir minėjau, kambaryje, kuriame buvo pasirašytas Nepriklausomybės aktas ir kuris tuo metu buvo draugijos nukentėjusiam dėl karo šelti centro komiteto pirmininko Antano Smetonos kabinetas.